Ar jūs gyvi? Aš tikiu, kad žinot, kam mes čia ateiname, mes ateinam tam, kad padaugėtų gyvybės. Amen. Jėzus pasakė tokius žodžius. Taip. Vagis ateina vokti, žudyti ir pražudyti. Aš atėjau tam, kad žmonės turėtų gyvenimą ir jo apšiai turėtų. Žinot, nėra tokio dalyko, kaip per daug gyvenimą. Nu jau čia, o tu tiek jau perpiliai, kad va, šitas brolis, klausykit, aš žiūri į šiandieną, jis kažkoks tai nu, atjaunėja vis, atjaunėja. Žinau, kad ne. Kada žmogus susirenka, ateina į vietą, kurią Dievas įsteigė. Kas yra bažnyčia? Kas yra bažnyčia? Daugelis žmonių galvoja, nu, ai, čia jie susirinko. Ne. Bažnyčia yra eklesija. Amen. Kas yra eklesija? Tai yra sašauka. Lietuviškai būtų pažodžiui sašauka. Nežinau, kaip rusiškai. Tai reiškia, tai, ką sušaukė pats Dievas. Ir jeigu jisai sušaukė, jisai turi tikslą. Ne tai, kad, žodžiu, vaikinai, ką čia su jumis daryti? Neteisit, tai pradėsit gerti, ar kokias nors nesąmonės daryti. Davai, jos sušaukėm kur nors ir jie ten, nu, prastums laiką kažkaip. Ne, čia yra mokymas, vat kaip Kęstutis kalbėjo, man labai patiko viena tikra mintis. Jėzus pasakė, paklausykit, nieko nevadinkit mokytojas, nes yra vienas mokytojas, kas? Jėzus. Ir paskaitome, Paulių rašo, sako, jisai paskyrė bažnyčią apaštalais, pranašais, evangelistais, ganytojais ir mokytojais. Pala, tai sakė, čia kaip tai, labai paprastai. Mokytojas yra tas mokytojas, ne tas, kuris yra galvočius, pilvosopas, kuriam pilvosopa ir jisai filosofija dėl to. Filosofuoja dėl to, kad šventoji dvasia moko per jį. Amen. Ir aš noriu, žinokit, iš tikrųjų pasidalinti trumpą pamoką, kiek čia mes turim. Pusė valandos kažkur. Tema, kurią aš noriu, yra štai kokia. Aš radau gerą knygutę. Čia gaila. Gerai. Biblijas. Turim Biblijas. Hanalyje pamosuojam. Čia radau, žinokit, tokią seną Bibliją, Naujo Testamentą. Man tai patinka. Kad yra, aš matau nuskaitytas Biblijas, purvinos, apdriskusios. Žinot, kodėl taip gerai? Ne dėl to, kad, gerai, aš vėrėlai supratau, išeinu iš susirinkimo, meto ant žemės, patrypiu, vat, ir parodysiu, tikrai tau patiksiu, mano Biblija. Ne. Nuskaitimo. Biblijos turi būti nuskaitytos, nutrainytos, sulankstytos, bet nuo naudojimo. Ne dėl to, kad tu jie mėtai kažkur. Tai va, laiškas Efeziečiams. 6:12. Dievo žodis. Tai yra Dievo žodis. Paulius rašo, sako, Tesalonikiečiams sako, jūs priėmėte mūsų žodį, ne kaip žmonių žodį, bet toks, koks jis ir yra. Kaip Dievo žodį, kuris ir ką daro, veikia jumyse. Klausykit. Numeris vienas, prieš jau pradedant viską, jūs galite būti palaiminti čia sėdėdami ir gaudami išgydymą. Paklausykit, Dievas, Jėzus Kristus, šiandieną yra toks pats stiprus, kas tiki. Hallelujah. Tu gali pasakyti, jam gerai. Jisai ten, o aš, o man kas. Aš paklausyk, šiandien Jėzus yra toks pats stiprus tame žodėje, kurį tu šiandien dabar girdėsi. Jisai yra ši čia, jis yra tame žodyje. Tiesiog, jeigu tau reikalingas išgydymas, nelauk, kol ten tavęs ateis, ir kažkas dės rankas, tu gali gauti išgydymą ši čia sėdėdamas. Jėzus yra čia. Amen. Tad pradedam pamoką. Tad lauk. Klausykit, vienas iš dalykų, kurie turi būti su šitose susirinkimuose, yra lūkestis.
Kas yra lūkesis? Yra didžiulis laukimas. Tėve, aš laukiu. Žinot, kaip yra pavyzdys, grafika. Kregždžiukai. Atsimenat, matėte vaikystėje? Atskrenda kregždinas ar kregždė, nežinau. Jie ten laukia kažko, ar ne? Gerai, supratau, reikia taip daryti. Ne, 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 tu nesupratai. Tavo širdyje turi būti didžiulis troškumas. Troškumas. Tu turi būti fantastiškai, dvasiškai šalkis. Plėšus. Tok, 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 tok. Man kažką tai šišalkė. Klausykit. Ir lauk, ne aš, aš tai, žinok, aš galiu pasakyti, nieko negaliu duoti. Bet Dievas gali tau duoti ir jisai nori duoti tau. Lauk iš jo. Ko? Viso, ko tau reikia. Svarbiausias dalykas yra pažinti jį. Žiūrėkit, ką Petras parašė, niekaip negaliu pradėti. Aš labai šiandien atsiprašau visų pirma už pamokslavimą. Aš tikiu šventoji dvasia veiks, bet tiesiog kartais sudėtinga būna, nes jūs nepatikėsite, aš nuėjau šiandieną miegoti 3:30. Atsikėliau 8:00. Tiesiog aš dirbu. Kartais darbas priverčia tave nueiti 3:30 sekmadienį. Aš galvoju, o, ką žmonai sakydavau, klausyk, man reikėtų miegoti jau 12:30. Jau 12:30, man rytoj reikės pamokslauti, kaip aš pamokslausiu. Palik mane ramybėje, aš einu miegoti. O šiandien, na jau 3:30. Hallelujah. Tai va, 6:12, numeris 1. Laiškas Efeziečiams, 6:12. Labai paprasta, bet yra tam tikri dalykai, klausyti, kurie turi įsėsti į mūsų širdis. Tai turi tapti ne... Aš turėjau tokį brolį, dėja jau nėra, jisai žuvo, ėjo rudenį, vakarą, per gatvę, bet ne per perėją. Ir jį nutrinkė, ir brolio neliko. Ir jisai paskui, sako, žinai, sako, mano senelė, mano klasiokas buvo, beila, galėjo daug pasitarnauti Dievo karalystėm. Sako, mano senelė yra totorė. Sako, jinai skaito Koraną arabiškai. Sako, ir nieko nesupranta. Ir kartais žmonės gali suprasti tekstą, žinoti atmintinai, bet nesuvokti to savo širdimi. Svarbiausia, paklausykite, tai yra neišmokti atmintinai tekstą, bet suvokti, kas yra kas vidinė prasme. Gerai. Yes. Pagaliau, mano broliai, būkite stiprus viešpatyje ir jo galybės jėga. Aš negaliu pamokslauti, nežinau. Po pamokslo. Aš išverščiau kitai. Man čia problema su tais graikų kalbos specialistais. Tu žinai ir sakai, ne. Galima išversti geriau. Mano vertimas, žiūrėkite, stiprėkite, Efeziečiams 6:10. Pagaliau, mano broliai, stiprėkite viešpačiu ir jo galybės jėga. Reiškia, kad mes galime stiprėti. Ir mes, mūsų nuostata turi būti štai kokia. Mes kiekvieną dieną stiprėjam. Viorelai, tu nežinai, kame aš esu. Aš žinau, kame tu esi. Tu esi pasaulyje. Ką Jėzus pasakė apie pasaulį? Sako, kol jūs esat pasaulyje, jūs sulaukia kas? Priespauda, suspaudimas, depresija. Bet žinot, ką Jėzus pasakė toliau? Sako, džiaukitės, nes aš nugalėjau pasaulį. Žinot, klausyk, tu kiekvieną mielą dieną turi progą daugybę kartų patirti didžiulį Dievo planką. Žinai kaip? Džiaukis. Kas nors atsidiko? Džiaukis.
Tu nežinai, ką aš išgyvenau. Man nežinau, ką tu išgyvenai. Aš tau pasakysiu, džiaukis, džiaukis, džiaukis. Sunkus atvejis, aš suprantu, paklausykit. Bet džiaugsmas Viešpatie yra mūsų jėga. Aš nežinau, žinau, kad aš esu nepagydomas optimistas. Ir aš nenoriu būti pagydytas. Klausykit, mes kiekvieną dieną galime stiprėti. Nes mes iš tikrųjų kiekvieną dieną susidurim su iššūkiais. Mažesni iššūkiai, didesni iššūkiai. Man patinka labai, čia toksai posakis, bet rusiškai, vat, brolis Valteris gerai suprast. Jeśli žizda jo tibelina limonais, dėlai limonat. Žinot kas, jeigu, išverčiam, jaunai kartai, jeigu gyvenimas tau duoda citrinų, pasidaryk limonadą. Nevalgyk jų. Pasižiūrėk, kurios krikščionis. Aš labai džiaugiuosi. Kodėl tavo veidas lyg maksimoj nuolaida citrinoms? Aš turėjau tokį brolį, jis grįžo pas Viešpatį, nes jis sako, jis pažiūrėjo mano pirmą šeimą vieną, kad mes važiavome vieną seminarą, čia švedas toks buvo atvažiavęs. Sako, vėrėlai. Ką, sako, nuolaidos citrinam? Taip, subtiliai. Žiūrėkite, tu nepašauktas gyventi depresoniško gyvenimo. Žinokit, aš nežinau kaip jums. Aš turėčiau čia stovėti ir bėdavoti. Kaip gyvenimas? Man, aš turiu čia dirbti naktimis. Dar pamokslauti. Mūčinuosi. Žinokit, aš nutariau tiesiog vykdyti raštą. Sako, raštas sako ką? Džiaukitės. Kada džiaukitės? Visada džiaukitės. Kuo džiaukitės? Viešpačiu džiaukitės. Nėra kuo džiaugtis, yra Viešpas, kuris niekada, niekada nesikeičia. Džiaukis. Aš žinau, kad čia aš visiškai neplanavau to kalbėti, bet aš tikiu, žinokit, vieno dalyko. Aš atsimenu mano žmona, jinai nebuvo tada žmona. Mes draugaujam. Jis sako, viskas, atleisk, vyrelai, bet mes netinkam vienas kitam. Adios, amigos. Adios, atleisk, bet, kaip sako, razašlys, kak v morė karabliai. Visa gero. Tu myli žmogų. Jau kalvoji. Jau beveik nusipirkai kostiumą, bent jau mintysi. Jau pasiruošė vestuvėm. Viso gero. Kaip tu jautiesi tada? Labai prastai. Tragiškai. Bet ką tu gali daryti? Tu gali, žinai, ką daryti? Džiaugtis. Aš atsimenu, buvo tada maldos susirinkimas. Man norėjosi normaliai, žinau, kad nuoširdžiai tariant, man norėjosi vieno dalyko. Verkti. Ką aš padariau? Aš iškėliau rankas ir aš sakiau, aš vis tiek šlovinsiu Viešpatį. Yra vienas dalykas, nuostabus tavo ir mano gyvenime. Tu kažką gali padaryti su savimi. O, Viešpatie, išliek džiaugsmo aliejų ant manęs. Nu kur čia tu liejai, čia neliejai, nu kur, kurio čia vietoj ten tas kranelis. Aš tau galėsiu, kranelis yra tavo viduje. Kada tu nusprendi vykdyti Dievo žodį. Paklausykit. Matyt, to aš pamokslo neišpamokslausiu, žiūriu visiškai kitas pamokslas. Hallelujah. Laiškas Hebrajams, pirmas skyrius. Hebrajams, žydams, pirmas skyrius. Hallelujah. Yeah.
nuo 8 eilutės. O sūnai. Čia kalbama apie sūnai. Paklausykit. Jehovos liudininkai, paklausykit, ką čia sako sūnui. Tavo sostas. Čia ne jūs. Jehovos liudininkai, aš turiu minėti kiti. Ten tie. Jehovos liudintojai, aš juos vadinam. O sūnui, tavo sostas Dieve amžių amžiams. Ir teisingumo skeptras yra tavo karalystės skeptras. Tu pamilai teisumą ir nekentėjai nedorybės, todėl patepė tave. Tavo Dievas, tave Dieve, iš tikrųjų turėtų būti toks vertimas, patepė tave Dieve, tavo Dievas, vadinasi, tėvas patepė sūnų, džiaugsmo aliejumi gausiau negu tavo bičiulius. Ar nori būti kiekvieną dieną pateptas džiaugsmo aliejumi? Yra labai paprastas receptas. Ne mylėk teisumą, mylėk teisumą, mylėk. Kas yra teisumas? Tiesus. Taip, taip, ne, ne, jokių pilkų dalykų, arba taip, arba ne. Ir vien, ir mes turim pasakyti taip Jėzui ir ne Šėtonui. Ne, nu, pamokslininkė, gal galime kaip nors suderinti vis dėlto. Aš atsimenu vienas Lesteris Samrilas, nuostabus brolis, iškeliavo pas viešpatį, jis sako, pas jį vieną kartą ateina, vienas brolis sako, pamokslininkė, pasakykite man, kaip arti aš galėčiau vaikščioti su pasauliu ir dar neprarasti išgelbėjimo. Neteisingas klausimas. Tavo nuostatas širdies turi būti, žinot kokia? Aš noriu sužinot, kaip toli nuo pasaulio, kaip toliausiai nuo to pasaulio aš galiu būti. Kodėl pasaulis yra sugedęs, ką aš turiu minį pasaulis, tai yra ta demoniška sistema. Valdoma Šėtono. Ta visa vertybių sistema, kultūra. Kas yra kultūra? Yra kultas. Ką žmonės garbina? Jie neturi, galbūt jie neturi nei kryželio, nei dar kažko tai, bet jie prieš ką tai? Kažką tai garbina. Jie visi, absoliučiai, klausyk, jie visi absoliučiai kažką tai garbina. Vyrus garbina, moteris garbina. Kai kuriems žmonėms vyras tampa tiesiog stabas, arba žmona tampa stabas. Pinigai tampa stabas. Kas tik nori. Profesija. Klausykit, mes esame pašaukti garbinti vieną vienintelį asmenį. Dievą visą gali. Ir kada mes turime šitą nuostatą, svarbiausia man pažinti tave. Aš žinau, kad taip norėjau, šitą, žinokit, trečią valandą nakties aš labai norėjau miegoti. Bet aš pasiėmiau raštą, aš galvoju, nu, man reikia išversti, tie žmonės rašo, vyrėlai, sekmadieniui, sako, aš jau šeštadienį pažadėjau, sekmadieniui, sako, verkiančiai reikia. Verkiančiai reikia. Aš noriu miegą, mano akys jau skauda. Bet aš pasiimu raštą ir aš skaitau. Ir paskaičiau va, tokią už širdies griebiančią eilutę. Aš viską laikau mėšlu. Tikslus vertimas, atleiskit man. Palyginus su mano viešpaties Jėzaus Kristaus pažinimo didybe. Viską. Pragiai, mes turim turėti tokią nuostatą. Pats svarbiausias dalykas mano gyvenime yra pažinti jį. Pažinti jį. Jisai, žinokit, yra už vieno, žinot, kur jisai yra? Kur jo pažinimas yra? Yra už užsispyrimo durų. Kada tu sakai, Dieve, aš pažinsiu tave.
Aš nersiu į tavo žodžio gelmes, aš skaitysiu, aš noriu pažinti. Aš, ta žodis mane ragina melstis, ieškoti tavo veido. Aš ieškosiu, aš būtinai surasiu, aš meldžiuosi, bet žinokit, aš tik suvokiu vieną dalyką, klausykit, žinot kokį? Yra tai, kad aš galiu asmeniškai pažinti jį. Pažinti taip, kaip niekada nesu pažinęs. Ir man yra toks didžiulis noras. Aš pažįstu jį, bet man taip mažai to pažinimo. Dieve, aš noriu daugiau tavo pažinimo. Aš suvokiu, kad tu toks pritrenkiančiai nuostabus. Ir aš pažįstu tave šiandieną dar taip mažai. Ir aš noriu daugiau maldos, daugiau žodžio, todėl kad aš žinau, tu toks nuostabus. Amen. Aleliuja. Gerai. Vis dėlto pratęsim tą mano pamoką. Laiškas Efeziečiams. Nuostabus, šlovingas. 11 eilutė, 6:11. Apsirenkite visą Dievo ginkluotę, kad galėtumėte pasipriešinti prieš velnio klastas. Va čia ir yra, kaip sako ruskai, vsia fiška. Tai reiškia, va čia ir yra priežastis, kodėl mes turime problemų. Noriu pasakysiu, kur veikia šetonas tavo gyvenime. Pažiūrė, kur yra problemų. Va ten jisai yra. Žinai kodėl? Gal, aš kur tu žinai, o tu toks užtikrintas? Gal čia Dievas? Ne, žinau. Jokūbo 1:7 parašyta labai aiškiai. Kiekviena gera dovana, tobula dovana ir geras davinys ateina iš ko? Iš šviesybių tėvo. Dievas nedovanoja, mes Jėzus pasakė, klausykit, laikas ateiti į realybę. Jis nedovanoja ko? Skorpionų, gyvačių neduoda tau akmenų. Jis duoda tau, sako, jeigu jūs blogi būdami, čia sakė tiems netgimusiems izraelitams, galite duoti savo vaikams gerų dar, tuo labiau mano tėvas, kuris yra danguje, duos ką jums? Gerų dalykų. Šėtonas ateina vokti, žudyti ir pražudyti. O Jėzus atėjo tam, kad jis, kas, kad duotų gyvenimą ir apšį gyvenimą. Ką reiškia? Tau mažai gyvenimo? Imk dar dozę, dar mažai gyvena, dar dozę, dar mažai, dar dozę, dar. Ir kiekvieną, klausyk, nuostabus dalykas, kiekvieną dieną, mielą dieną, Dievas tavo ruošęs dar po dozę, dar dozę. Bet vienas dalykas, tu turi būti ištroškęs. Kas trokšta, te ateina pas mane. Kas tiki mane, tokį, koks aš esu, kaip raštas sako. Tai reiškia, tokį konkrečiai Jėzų, kokį raštas paišo, ne kaip kažkokie tai abrozdėliai nupaišė, kažkokios tai kitos religinės organizacijos. Ta Jėzų, jeigu teigi, kokį raštas, iš tavo vidaus tekės kas gyvojo vandens upės. Aš galiu pasakyti, šitam pasauliui reikia upių, kodėl ten yra. Šitas pasaulis yra Egiptas, ko Egipte daug? Dykumų, ten dykuma, kodėl to, kad nėra gyvybės vandens, o tu turi gyvybės vandenį. Bet tu turi tam, kad tu galėtum padėti tiem žmonėms, kurie tokie ištroškio, kurie tokie beviltiški, kurie net nežino, kad jiems yra blogai, kad yra atsakymas. Ir atsakymas ne euras, ne Europos Sąjunga, ir net ne savižudybė. Atsakymas yra Jėzus. Tu turi būti ištroškęs.
turi būti ištroškęs. Aleliuja. Tai va. Aleliuja. 12 eilutė. Nes mes grumėmės ne su kūnu ir krauju, bet su kunigaikštystėmis valdžiomis, šio amžiaus tamsybių valdovais ir dvasinėmis blogo jėgomis danguje. Ar tu grumiesi? Klausimas va koksai. Ar tu grumiesi? Ta žodis, kuris čia parašyta šį čia, aš išverčiau, žinot, kaip ten yra žodis graikiškai palė. Aš pasakyčiau, man patinka daug žodis pliektis. Mes, žinot, kaip pliekas. Ne tai, kad maždaug. Kiti ten grumtis. Stumdomės kažkas, tai ten tankt vienas kitą. Kada, žinot, va, brolis jau kulokus. Mankštienas sako. Kada jau pliekėsi, tai ten atlaikyk. Žinokit, ir iš tikrųjų vyksta didžiulė žiauri reali kova. Už kiekvieną sielą, kaip už Stalingradą, žinot, jo, tas ten buvo ilgas mūšis dėl Stalingrado. Kodėl? Tai buvo labai svarbu. Tu esi labai, labai svarbu, todėl kad tu arba esi Dievo buveinė, arba Šėtono buveinė. Ir Dievas nori, jeigu tu 100% pavesi save Dievui, Dievas padarys tai, ką, jeigu jis to dabar papasakotų, tau tiesiog visi saugikliai čiung iššokinėtų. Bet dabar žiūrėkit, istorija. Mes žinome Jobą. Jobo istorija. Jisai turėjo 7 vaikus, daug gyvulių, ten aš neatsimenu tiksliai, ten 500, 7000 ir taip toliau. Ten gali paskaityti visus tuos skaičius. Bet vieną dieną, klausykit, jisai girdi. Viskas babach. Visas verslas, visa žemės ūkio ten, žem ūk bendrovėjo, ten buvo geras kolkis. Žlunga. Ir tu pagalvoji, nu ką, kaip sakom, yra toks teisininkiškoj literatūrai terminas, force majeure, žinote, nenugalimos jėgos, vadinasi, uraganas, žaibai ir taip toliau. Bet kada mes paskaitom labai tiksliai viską ten, visą tekstą, mes matome, kad už viso to stovėjo vienas asmuo. Draugas, kuris mums visai nedraugas. Šėtonas. Iš išorės atrodė, ten žiūrėkit, užpuolė kažkokie tai ten klajokliai. Kažkas ten vėjas pradėjo pūsti. Nugriuvo namas, paskui ten visi žuvo sūnus ir dukterys. Ir tu galvoji, nu taigi čia tas, būtent, va, force majeure, uraganas, viesulas. Pala, čia ne uraganas viesulas, čia šėtonas. Aš užduosiu labai paprastą klausimą, labai paprastą. Kaip Jėzus vadino šėtoną? Mes mūsų tekste Biblijos lietuviškam randame tokį terminą. Šito pasaulio kunigaikštis. Man ta žodis kunigaikštis labai nepatinka dėl to, kad ten tų kunigaikščių, tai, žinot, ypatingai jeigu mes žinom istoriją, tai kunigaikštis. Nelabai didelis ten tas dalykas buvo kunigaikštis, ar ne? Daug visokių kunigaikščių buvo. Ir būdavo daug kunigaikščių. Bet čia tik susvertimas būtų, žinot, koksai. Valdovas. Ir va jisai visą šitą dalyką ir verda. Jeigu Dievas būtų, to tikrai nebūtų. Problema vienintelė, kad be Dievo dar šitoj planetoj žemė yra ir Šėtonas. Ir čia mes skaitėme, kas kunigaikštystės, valdžios, jėgos, viešpatystės. Vadinasi, yra žemyn
tam tikrą deleguojamą valdžią. Vierchas yra tas pilietis ir yra tam tikros struktūros, kurios valdo regioniškai. Ir apačioje mes susidurėme jau su konkrečiais dalykais. Su demonais. Ir jeigu mūsų gyvenime yra kažkokia problema, mums, aš galiu pasakyti, dažniausiai reikia vieną dalyką gerai žinoti. Tu turi valdžią. Tu turi valdžią. Tas, kuris tavyje yra didesnis už tą, kuris yra pasaulyje. Štai aš jums suteikiau valdžią. Mindžioti gyvates ir skorpionus ir visą priešo galybę ir niekas jums jokių būdų nepakenks. Klausimas mano štai koksai. Kas privalo trempti tą priešo galybę? Mes dažnai Dieve, kodėl niekas, kodėl taip man atsitiko? Žinot, kad Dievas sako, išvaryk. Paprastas liūdėjimas. Čia. Prieš kokius 3 savaites man kairėje rankoje prasidėjo skausmas. Aš jau nejaučiu. Bet staiga paėmė didesnį dalyką, uždarai automobilio duris. O, jauti ir... Kokia mintis pirma? Nu ką, vyrelai? Kaip sako rusai, staras neradas. Pažiūrėk, kiek tau metų, pasižiūrėk į pasą. Jau pidisokas tuoj bus. Ko tu čia nori? Jį ruoškis. Negali kaip jauniklis 16-inis čia striksėti visą laiką. O žinok, aš tikiu kitų dalykų, kad Dievas atnaujina mūsų ką? Jaunystę kaip erelio. Atsimenu šitą raštą vietą, ar ne? 103 psalmė, neklystu 6-ąją eilutę. Ką aš padėjau daryti? Aš padėjau praktikuoti tai, kas parašyta. O kas parašyta? Mano mėgstama eilutė. Va ten sėdėjau gale, skaičiau kokią 10 kartų. Aišku, toksai trupučkai mėguistas. Matriu knygų, vyžu figų, nelabai ką suprantu, bet vis tiek skaitau. Aš žinau, kad šitas žodis veikia. Mes jį turim įdiegti į savo vidų. Įdiegti tai reiškia įgręžti. Kartai, žinot, tu ten bandai, neina. Nu ir ką tu darai? Dar. Žinot, kad vat vyrai ypatingai gali suprasti, tu grėži sieną kartas, ar ne? Neina. Ne. Nu ką tu darai, ką padarysi sieną tokią? Ne, tu žinai, tau reikia įgręžti ten tą dalyką. Tu ką darai? Nu dar nesigai. Ir tu ką darai? Grėži, kol pragrėži. Ir kartais ten niekas atrodo neina. Ką tu darai? Tu sakai, malčiat. Skaitysim Dievo žodį. Jokių Facebookų. Dabar tau reikia mokinti, sakai, pats savo. Taigi, Morkaus 11. Čia mano kasdienis vitaminas, aš taip sakau. Žinote, trūksta vitaminų, tu kiekvieną dieną nusipirkai, pavyzdžiui, C ir varai. Arba B12 ar dar kažkas. Ir kožnų dienokį. Na ir ką, vat vitaminas. Nuo 22 eilutės. Jėzus jiems tarė, tik susvertimas, klausykite. Turėkite Dievo tikėjimą. Koks yra Dievo tikėjimas? Skaityk 1 pradžios knygos skyrių. Dievas pasakė ir kas? Nu, dabar pažiūrėsim, bus kas nors ar nebus. Ne. Ir atsirado. Pasakė, atsirado. Va tokį tikėjimą mes turim ir turėti. Ne tai, kad davai paeksperimentuosim. Žinot, maždaug toks, abrakadabra, nieko nesigavo. Mažas mano tikėjimas. Ne. Tavo tikėjimas, klausyk, tavo viduje
yra amžinasis gyvenimas, dieviška prigimtis. Dievas yra tavo tėvas. Žinai, kas tu esi? Tu esi tas, kuris turi pamėgdžioti tėvelį. Efeziečiams 5:1. Ką? Būkite Dievo pamėgdžiotojai. Tikslus vėl, būkite Dievo pamėgdžiotojai. Tai va, jisai sakė, ir kasgi čia toliau? 23 eilutė. Iš tiesų sakau jums, kas pasakytų šitam kalnui? Vėrėlai, pas mus kalnų nėra, tik tai kalvos. Už tai yra problemos. Jėzus čia kalba apie problemas. Tu eini ir staiga kalnas. Kalnas tai yra kažkas, kas trukdo tau, tavo gyvenimą. Pasikelk ir meskis į jūrą. Ir savo širdyje neabejotų, bet tikėtų, kad įvyks tai, ką sako, jis turės, ką besakytų. Ką aš pradėjau daryti su savo alkūne? Sakau, Jėzus vardu, įsakau viskam, kam reikia atsistatyti alkūnė, atsistatyti. Kas vyksta? Vėl skauda. Kažkokie, aš gimęs Dzūkijoje, bet žiūrėk, kartais tos alkūnės buvo kažkokios žemaitiškos, užsispyrusios. Aš kitą dieną skau, Jėzaus Kristaus iš Nazareto vardu, įskau viskam, kas reikia, alkūniai, atsistatyti. Vėl nieko. Ne. Nu, tikrai, labai užkėtėjosi žemaitis, kažkur matyti nuo Plungės, iš vidurio. Žinot, ten yra žemaičiai taip, Tauragė ant krašto, ant Rubežiaus. Nu, čia jau matau visiškai sunkus atvejis. Aš kalbu, ir žinokit, vakar staiga, aš žiūriu, neskauda. Aš net nepastebėjau, kada praėjo visi tie skausmai, jie buvo nuolatos, tu paėmė ką nors sunkiau ir, ir tu nesidžiaugiai dėl to. Galvoju, tai nes tai nuolatos, tu naudoji rankas visą laiką, ne? Bet mes turime turėti tikėjimo dvasę savo širdyje. Kokia tikėjimo? Mes įtikėjome, Paulius rašo, ir ką padarėme? Prakalbėjome. Tikėjimas turi kalbėjimo elementą. Tu kalbi. Ir įsakinėjai. Amen. Todėl brangiai. Ten, kur mūsų gyvenime yra problemos, ten yra šėtono veikimas. Ir mes turime jį sudrausti. Vienas iš dalykų yra, turi būti aiškus suvokimas, liga yra šėtono. Aš pasakysiu, perskaitysiu keletą rašto vietų. Dvi. Mes jau turim išeiti. Evangelija pagal Luką, 13 skyrius. 12 eilutė. Atsiprašau. 11. Nuo 10. Sabato dieną Jėzus mokė vienoje sinagogoje. Čia buvo moteris, 18 metų, turinti ligos dvasę. Ji buvo sutraukta ir visiškai negalėjo įsitiesti. Jėzus pamatęs ją, pasišaukė ir tarė, moterie, esi išvaduota į savo ligos. Jis uždėjo ant jos rankas, toji bemat atsitiesė ir ėmė garbinti Dievą. Tada sinagogos vyresnysis, supykęs, kad Jėzus išgydė ją sabato dieną, pasakė miniai, dirbamos yra šešios dienos, ateikite jomis ir gydykite, o ne per sabatą. Jėzus jam atsakė, veidmainė, ar kas iš jūsų netriša per sabatas nuo ėdžių savo jaučio ar asilo ir nenuveda pagirdyti. Ir dabar 16 eilutė, paklausykit.
argi šios Abraomo dukters, tai reiškia išrinktosios tautos žydų atstovės, tu šiandieną esi dvasinis žydas, tu esi Dievo vaikas, jei tiki Jėzui. Argi šios Abraomo dukters, kurią šetonas laikė surišęs jau 18 metų, nereikėjo išvaduoti iš pančių sabato dieną. Pančiai, tai yra kažkas, kas suriša. Tu nori kažką daryti, negali. Kodėl? Yra pančiai. Kieno pančiai? Čia medicina, natūralūs, kūno pokyčiai. Ne. Klausykite. Žmogus yra sukurtas Dievo. Ir Dievas sukūrė taip, kad jisai būtų sveikas. Aš visą laiką sakau, Edeno sode nebuvo nei meda, nu kokios ten, nei euro vaistinės, nei medų, benų vaistinės. Jokios vaistinės. Kodėl? Jie buvo sveiki. Ten buvo tobula sveikata. Bet dėja, viurelai, tu neskaitėjai, kad mes gyvename kritumisiame pasaulyje. Paskaityk atidžiau Bibliją. Aš skaičiau atidžiai. Daug kartų. Ir aš skaitau, kad Jėzus atėjo tam, kad sugriautų šetono darbus. Ne kai kuriuos darbus, bet visus darbus. Ir vienas iš tų darbų yra liga. Liga yra šėtono kūdikis. Ir tą kūdikį tu turi mindžioti. Įsakinėti Jėzaus vardu, kad bet kokios demoniškos negalios dvasios pasitrauktų, kad viskas, kas reikia išgyti, išgytų. Aš mačiau daugybę išgydymų, žinok, ir daugiausiai tie išgydymai įvykdo, žinot kaip? Paprasčiausiai tu įsakai lygos dvasiai išeiti ir viskam, kam reikia atsistatyti, atsistatyti. Aš apie prieš naujus metus vieną sesuos rašo, 20 metų merginai serga, vežys, ketvirtą stadiją. Aš iškeliu rankas, pradedu melstis. Eglė, sakau, verelai, sakau, netrukdyk, melčiuosi. Koridori. Gavau žinutę ir varom. Kodėl? Aš noriu susitikti su juo. Ir paskui kalbėti su kitais piliečiais. Kad aš pakalbėjau su Dievu, pasiduokite Dievui ir ką darykite? Priešinkite velniui ir ką jis darys? Bėgs. Tad yra vienas dalykas, yra pamatas tavo pasidavimas Dievui. Tu meldiesi, tu skaitai jo žodį, tu ieškai jo veido. Ir paskui, žinai ką, aš tikiu vienas dalykas, kažkas tavėje pakils. Dieviškas piktis. Ir aš pasakiau, vėžiu dvasiai išeiti, viskam, kam reikia atsistatyti, ir aš prašiau žinutę. Sakau, aš tikiu, kad vėžys išgirdo, aušinės kūnas išgirdo, viskas gerai. Kodėl tu taip sakai? Todėl, kad parašyta. Brangiai, mes turime tam tikras eilutės, vat ypatingai tas eilutės, kur kalbama apie valdžią duotą mums, skaityti kiekvieną dieną. Turi problemų. Skaityk, kaip dažnai, kažnų dienų skaityk, po pietų, po pusryčių ir po vakarienės. Profilaktiškai. Aš sakau, profilaktiškai, ateičiai, skaityk. Ir kada tau iškils kažkokia tai problema, ar kažkom tai, kur reikia tau panaudo, žinai, kad tu akimirksniu tai naudosi. Aleliuja. Dėja, mums reikia eiti. Pasimeldžiam.